galiniam su frame rebuilder reikia irgi. Tai švieži pusašiai iš šrotinio 3PMZ anglo. Nėra labai švieži, bet nu, drifto nematė, tai bus geriau negu kad šitie senieji. Vienas jau biškį traška kažkurį granatą, man atrodo šitoje pusėje išorinė. Ir taip pat šitie traction armai, kurie pakeis šitos nismo nereguliuojamus. Čia paprastai kinietiški, bet pakankamai tvirti ir atliks savo darbą. Paskutinė nereguliuojama traukia mano mašiną, realiai. Pačiam difui reikia biškį darbo, šitas 4.1, kažkur turiu 4.375 perdavimo, tai pamėginsiu 4.4 įsidėti, šitas bus kaip atsarginis. Traukės kinetiškos, bet pakankamai tvirtos, tai išradžiau, kad sutepčiau visus rėgius, nes jie labai prastai cinkuoti ir labai greit surūdyja ir užstringa. Vaukis. Dabar be pusašių, be difo, tiltas pats pakankamai lengvas. Gerai kilnojasi, niekur nestringa. Nu, viena guma mažiau, kur čia buvo. Nes čia dabar šaisas. Tai dabar tą tiltą reikia užsidėti į mašiną ir žiūrėti, kur aušiako linijos eis. Tai labai lengvai vaikšta šitas šakės. Kazibis. O šakas. Nesimato nieko, gali paduot prožiką kokią nors. Aušinimo linijas atkeliaus va per šitą vietą, per dugną. Ir čia jis virš subframe'o. Tada čia virš pusašio. Ir jis ten į galą į tas skylės, kurios padarytas. Parašiau naują difą įdėjimui į mašiną. Čia yra tas senasis 408, su kurio važiavau pernai metais. Išėjo išėmiu šaftų, sudėjau standartinius. Čia tie šaftų, kurie buvo gaminti 3PMZ pusašiams. Nu, jokių problemų, atlaikė kuo puikiausiai. Tik vienas, tik kitas. Tai realiai reikia permest difą iš 408 į 4375. Taip, nu, tiesiog šaftus permest. Dar nuo šito dangtelio čia yra Z32 NA 5 speedo su R200 difu, tai čia ABS davikliai buvo, kur pernai dėjau šitą dangtelį, kad klierintų ausis, bet nu, dabar antro neturėjau tokio, tai nupjovau tiesiog. Ir viskas. Tai, žodžiu. Matysis, kiek trumpesni šitie šaftai yra. Palyginimui, kiek šitas išlenda ir kiek šitas išlenda, kad kompensuotų 3PMZ pusašio ilgį. Dabar atėjo priekylė. Reikia nusirdyti visą intake, tai nusimės diržą, generą išsimt, škyvą nuimt, tas aišku bus sunku, nes jis prie svit. Visus šituos nusirdyti, dangti ir vandens pompą išimt, kurie ten po šituo pagrindiniu diržu kažkur ten slėpusi. Viskas kaip ir gerai ėjasi, nusirdė, išskyrus pasibaigiamą sėkmę, kai šitą tai super damperį škyvą reikia nuimt. Tai jisai yra press fit. Ir labai jau press fit. Ir čia yra coliniai sriegiai. Šitie va. Su tokia galva, kur M9 su kapeikam, tai M10 nesisuka, plus sriegio žingsnis blogas. Tai, žodžiu, nėra kaip su trikampiu siomniku jo nuimt, kuris yra. Su tokiu neina jo nuimt, su trim taškais. Mėginau su dviem. Na, bet šitas siomnikas net laikė ir išsiskite visas.
Kaitin su fenu irgi nepadėjo. Tai, žodžiu, miški. Strigau dabar. Nuotikiais užkyvų tęsiasi. Bernerį radau nusipirkti colinių sriegių. 3/8 su 16 apvijų per colį. Tai toks tarp 1.5 ir 1.75. Tarpinis sriegio žingsnis. Tai su paprastu sijomniku čia jau vienas vargelis. Su tokiu petim. Čia mažai ką jau be padarysi, nes visas sijomnikas išlinkęs. Sunkiai einasi. Tai su atbuliniu plaktuku. Dabar mėginu atkalti jį kažkokį tai būdų. Nu, jeigu kažkas nusipirksit tą tai iškyvą ir neišdrošit ant tos vidinės skilės ir užmausit į kokį nors tai būdų, tai na, žodžiu, sėkmės jums jį nuimant. Nu, beveik jau nusėmė. Up. Oi. Nereikėjo taip daryti. Tai įtempės lauk. Jis šito vietoj statosi. Guoliuką atlaisvino jau. Dabar metas diržui nueit. Tada šitą atsukt, pripaisim prie vandens pompos ir jie visą galima bus išim. Nu ir bairis, kad vandens pompos vienas varžtas ten yra po dangteliu, norintam dangtelį, reikia nuimt šituos du vėlenėlių škyvus. Viskas nuimta, aišku, per 5 metus, ar kiek čia, 7 jau turiu, tai gal per 6 metus kažkiek. Va tiek biškį apsitepalavęs. Nėra labai blogai, aišku. Sumatęs daug blogiau. Dabar šitą metą. Tai vandens pompa su housingu jau ten guli kažkur. Tai dabar reikia sugalvot, kaip reikia daryti visą šitą ušinimo, padavimą ir grįžimą. Nu, nes į šitą vietą keliauja ušiakas į variklį. Keliauja viršų, tada čia keliauja į sklendės ir laisvos eigos šildymą. Per čia grįžta iš galvos. O ten susijungia su šitom visom vietom ir vandens pompa traukia šią į ten. Tai man reikės dabar padaryti kažkaip tai sujungti šitą su šituo. Čia bus grįžimas į radiką. Čia bus padavimas į variklį. Bet bėda ta, kad čia žvaigždė ir čia eina diržas. Ir šita vieta eina tiesiai į diržą. Tai reikės šitą flanšą pagaminti kampu, kažkaip išnešti šoną ir tada vamzduką padaryti priekį. Nu, čia bus draugam darba su CNC ir su AutoCAD'u. Maždaug taip atrodo su uždėtų diržu. Ir ta skilė visiškai, nu, nepilnai uždėtų diržą, bet iš dalies. Tai reikia, kad jinai biš kampu lystų laukų. Ne visiškai tiesiai. O iš tos pusės, tai tiesiog sujungti šitas dvi ir padaryti grįžimą į radiką. Čia bus biškis sudėtingesnė vieta. Dar viena tokia bloga situacija su priekinio alkūninio škyvo šituo damperiu, kad šita vidinė dalis, va šitas, jis turi būti press fit su šituo alkūninio nosyte pačia. Tai pagal ATI manualą yra prašyta, kad turi būti 200-osios, šito diametras turi būti mažesnis 200-osiam negu šito diametras. Tai realiai reikia šitą daiktą pakaitinti ir su presfitint ant alkūninio nosės. Dėl to man taip sunkiai ir sekėsi ardyti visą šitą priekį, nes aš tada prieš tai buvau nepatikrinęs vidinio šito diametro ir akivaizdu, kad jis buvo didesnis. Tai yra mažesnis, gerokai mažesnis negu alkūninio nosės. Tai turi būti 200-osios mažesnis. Nosis pati yra
35 lygiai praktiškai. Tiek priekį, tiek per visą atstumą 35 lygiai. 35,00. Tai reikia nuvežti šitą, kad jo vidų padarytų 49, tfu, 34,98. Minus 2 sotkės nuo to, kas čia yra. Aišku, aš neturiu vidmačio tokio, kad galėčiau pamatuoti tokį mažą tarpą. Čia 35 vidinis, mano vidmatis nuo 50 matuoja. Tai kiek aš googlinau ir kiek žiūrėjau, tai realiai šitą tik tai metalo padengimą nuima ir tada jau gaunasi kažkas apie minus 2 sotkės nuo to diametro, kas turi būti. Tai galėčiau gal ir pats pasidaryti su akmeniu cilindram šveist, bet šitoje vietoje yra tas keyways vadinamas, tai aš neįsivaizduoju, kaip čia drožint per šitą vietą su akmeniu, honinguojant, kad praeitų šitoje vietoje ir neužkliūtų. Tai geriau nuvešiu mikrometrą, tai gal man padaro normaliai, taip kaip turi būti. Neeksperimentuosiu pats su dalim, kuri realiai brangi ir sunku gauti ir ilgai labai laukti reikėtų, jeigu netyčia sufakapinčiau kažką. Nogi, fainiai. Kas čia prirašyta? Olibet LV. Sausainis 5 eurai. Džipof. Taip, taip. Geri vantai. Arnas mėgsta pjaustyti vantus, kad nebūtų tai vantai, tai galės Nu. papjaustyti vantus. FRP kuro bako dangtelį reikėtų gal kažkada pasigaminti. O kas čia per tokias linijas? Konstrukcinės tikriausiai. Nežinau. Oi. Bet man atrodo, čia čia? reikės biškį Konstrukcija, kažkokio. čia iš dviejų gabalų jis įjungtas. Šitą va dalis va prajaučiukas. Kitaip neišims iš formos, o čia irgi kažkas. Nu. Dėk. Ok. Ok. Test fit. Does it fit? Aišku, jis bedžiūnant biškį susimėtęs. Jo, bet jisai neatvėpęs. Bet jis nėra, nu dar duris. Nu, bet tipo čia tai kaip ir viskas vietose sėdi. Nu, čia biškį žiūrėtis. Čia į galą turiu dar. Va, jai. O tai šitas vietas man reikės tada sušveisti išpakliot? Nu, čia reikia... Sulyginti, tiesiog viską išpakliot nereikia. Ok. Šiek tiek būtų mažiau mėgstą. Nu, čia atsitems viskas į vietą, kai statysiasi. Amazing, amazing. Braška, braška, viskas. Ai, neužkliuvo. Gerai. Na, iš puškį. Išsities. Nusidažys. Pridėk ten į vietą, kur turi būti. Tai palap, jeigu išpjautrinį. Dar sulenkti reikia. Su lenkimo staklė. Jo, jo. Nežinau. Gerai. O taip reikia. Atsimeni, kurią pusę. Dar trūksta. Aš tai bijau pasakyti, kad gal nedėdėt. Gal nedėdėt. Su to vaikiškus lankmačiu. Lankomačiu. Susilinkė? Susilinkė. Kas įvyko? Nu. O dabar?
Darysim iš naujo. Nu, beveik ne. Iš galima viršų pripjauti. Ant čia trumpa? Biškai trumpa. Nesusilės šitas, ne? Šitas nesusilės, žinau. Ant taškų tikrai kal. Aš žinau, pataisysim. Lempos kabės ore. 3D. 3D. Ir aš dar abejoju, yra reikia ir apatinės juostas. Bamperis tik taip. Palikti išėgą tokią išėjimą. Arba tą juostą išpjausti čia, kur apačio yra. Taip pat tą juostą padaryti tokią, kad jinai nu, su skylėm būtų, žinai, ir kiaurai išviestų. Net nuo apatinė, čia šitą. Galim jo atnešti, pridėti irgi. Sudėtinga jau iš jų būtų, bet... Nu, aš galiu pridėti ir... Palaikysim ten. Tu atnešiu. Dėk, nereikia šitas jūs. Man atrodo, kad reikia. Man tiesiog geriau atrodo. Nu, galim, nereikia. Nu, bet be jos, nu, labai švies. Viskas į vidų. Tai turi, kad matytųsi viskas, kas greučiai, kas nepavėjo. Bet nuo fetišo išsiaudėjai kažkoje keistas. Su to skilėm. Ir ta juosta su lempom kabintas, ar viskas. Jo, galima iškart lempo. Ir tada realiai mes turim šitą, tada man belieka bumperis prie bežbaro ir viskas. Nu. Tai čia va, vienas unitas tiesiog toksai būtų. Atsakai, kokius 3-4 tweetingus nusimai jis. Nu. Ir vieną fišką padaryti visam galiniam lempom. Taip. Amazing. Iš rankas lenk nelabai gerai gavosi. Bet čia iš Benecka pasiėmėm lankstymo staklės. Kaip manai, bus 35 laipsnį čia. Aš mūsų padėjau. Parodik, šito nesuspaudė, šito vietą. Ne, nesuspaudė, ne. Na čia biški yra. Čia buvo. Ne šita vieta, čia ne šita. Buvo jau. Ne, reikia pripjaudinti šitas dabar dar. Bet ar kampas mum... Apačia biški per ilgą dar. Apačia ne per ilgą, gerai. Gerai. Kaip tik va, čia galėsiu slėpti kažką. Gerai, saina. Netyčia. Na, na, netyčia. Na, na, na. Čia? Aha. Gerai. Tas šviežių vyrintų dažų kvapas. Nu ir čia kur nors kampė. Neprivaryk labai stipriai irgi met. Nu, čia va paslaukiu. Nu ir va čia. Kita pusė. Ui. 99%, ką? Beveik. Beveik. Čia esi magnetų gal pritraukti. Rankytėm reikės. Ledas. Geležinė uždanga galus. Vadinama tą Iron Curtain, ne? Mhm. Palauk, Paulį, šituos paskui... Jo, paskui, nes dar gal jas pašviesi. Beje, kruočiu, man liepia nesikeik tiek daug video. Kas tai? Kas žiūrėjo? Mama tavo žiūrėjo. Sako, tu ten pjauk. Nauja kurva stand-uperį turim gal. Jo, ne. Konkurencija, blėt. Stand-uperį turim. Ta pradėtų kalbant. Gal va čia va, pačioj taškai pašyti. Tipo, šito va? Taip. Va, kaip gerai nusifilmuos, žinok, pizda zaibys. Va, o, pizda, žinai, viskas matės. Žinai, kas yra labai zaibys, kad ant grindo, nakui, kurva, tas nakui. Ir neprivyrinai. Tai žinau, nes nakui, kurva, fysikų. Ir iš naujo. Motherfucker. Ai, dabar jau kuo aš jį sustumsiu, nakui, jis ten. Tai jo gal labai išstumti ir nereikia.
čia galiu palaikyti, bet čia net nesuaina. Žiūrėkau, kažkas tai... Va, šitaip, va. Jo, čia... Va čia man nesuaina. Apačia, šitų biškį ir čiučiut į... Nu, čia jau... Tai galim biškį atkelt, nieko tokio. Nu, tipo, vis tiek, vyvasis viskas. Nu, va tiek, va galima mesti. Žinai, nu, viskas kaip ir okei, okay, part va čia, va čia, bet... tai nepaimsiu, o visur kitur gerai bus. Paimsi. Kruočia, va čia dabar va viduriukė kažkur, tai va susikabink. Ne, apačioje po vieną. Bet čia, žiūrėk, matai, kiek nedaug persidengia. Po, kupysim ant viršų. Čia, ne? Aš sakiaugi nesikeiks. Čia? Aha. Palaikyk su pirštu, kad žinotais, kur. Normaliai. Normaliai. Zai, ai ne, ne, zibės. Jo, čia dar surišim. Zemys. Kurobako dėžės gamyba. Tai kurobakas čia yra Merino 1132. Ir pagal katalogą matosi, kad 1132 jo matmenis. Maždaug tokie, 50 litrų. Ir jo fiberglasinis stiklaudinio konteineris tam tikrus dydžius turi. Nu, bet biški darysim iš aliumo ir kitokio dydžio, tai reikia dabar plokštę atspjauti. Tai iš tokio plokštę atspjauvam su siaura pjūkliu. Aišku, daug vibracijų, daug dulkio. Nu, aliumo drožlį. Bet bent jau siūlė pjauta yra tokia... Nu, neužtiršta nuo bulgarkės diskelio, tai lengviau vyrinsis pats kantas dėžiai. Maždaug taip atrodo. Pats kantas nesifokusuoja, bet nu, jisai pakankamai švarus. Mažai visokių apnašų, tai bent jau sutigų vyrinant nebus jokių problemų. Dar nesugalvojom, kokį dangtį padaryt. Ir kaip dangtį tvirtinti prie šitos dėžės. Ar tai su užlenkimu, ar tai su rivnutais ir varžtais. Žodžiu, dar reikia pagalvoti. Dangčiai pamėginsim pagaminti tokius tabus. Čia išgręžta relief, kaip vadinasi šitas. Relief points. Relief points. Ir per čia lenkt. O čia rivnutam. Skilutis. Tai maždaug vat kievo gavosi. 10 minutų iš viso. Devim, man atrodo. Dar bišu daugiau trūksta. Biškai dar trūksta. Dar biškai trūksta, bet gražiai susilenkia. Abdėl biškai žinu. Gerai, bus gerai. Kurobako dėžės ilė. Tai tiesiog sutaškuojam pradžiai. Kad būtų 90 laipsnių kampu. Praktiškai tiek ir jau 3 plokštės dan. Liko dar 2. Dėžės visi šonai sukabinti. Biškai dar karšta. Nu, pamėginkim. Ar celė pati. Iškvietus yra, bet ne, pučios kaip benzo pripilė, tai... Žinai, ką pamiršom? Čia tą langelį išpėjo. Tai čia dabar bus dar patogiau išpėjo. Dar patogiau bus? Jo, patogiau. Fuck. Nes ten yra tas lipdukas, homologacijos numerio. Aha.
Šiaip tai ok. Jis viršus susiplos. Visai tvarkingai gavęs. Visai tvarkingai. Kaip pasižymėt šitą. Reikės gal apsibrėžti, išsigrėžti skilutės keturias. Ir tada su... su tuo siūrio pjūkliu, kur čia pjuojam. Gal ten ir sublygar, kad išpjauti ir po to apšveisti. Tu vis tiek nevirinsi, ten klijuosi stiklas. Ne. Reikia sugalvot, kaip tvirtinsis šitas kurobako dėžės. Laikiklį čia kažkokį L-formus reikia padaryti. Nuo sufreimo ten reikėjo nupjauti. Tokia ausi. Dusės laikiklis buvo. Nes jau neliko.